varlėlti, kai reikia kainos ir patarimo. Rugsėjo viduryje vykusime Far Out renginyje Apple pristatė visą šūsnį naujienų, kurių dalis jau pasiekė Lietuvą. Šiandien kviečiame susipažinti su iPhone 14, kurį įsigyti galite jau dabar. Korpuso gamyboje panaudotos pačios kokybiškiausios medžiagos. Įrenginio šonus juose aviacinės klasės aliuminio rėmas, o ekraną dengia Keramic Shield stiklas. iPhone 14 modelius galima rinktis net iš 5 skirtingų spalvų – Blue, Purple, Midnight, Starlight ir Product Red. iPhone 14 turi 6,1 colio įstrižainės ekraną. iPhone 14 gali pasigirti ryškiais ir puikiai vaizdą perteikiančiais Super Retina XDR OLED ekranais. Šis ekranas pasižymė aukšta raiška ir stulbinančia spalvų kokybę. Todėl matomas vaizdas visada atrodys aštrus ir artimas realybei. True Tone technologija palaikys ekrano ryškumą bei temperatūrą prie aplinkos apšvietimo. Ir tokiu būdu ne tik pateiks malonesnį vaizdą, bet ir sumažins krūvį akims. iPhone išmanieji ir toliau išlaiko savo kartelę kaip vieni geriausių fotografavimui ir filmavimui skirtų telefonų. Kamerų sistemos išvaizda pakoreguota minimaliai, tačiau ryškūs techniniai pakeitimai išplėtė filmavimo ir fotografavimo galimybes. Nauja 12 megapikselių pagrindinė kamera su f1,5 diafragma ir jutikliu su stabilizavimo funkcija užtikrina 49% geresnę vaizdo kokybę esant prastam apšvietimui ir dvigubai greičiau nuotraukas užfiksuojantį naktinį režimą. Pagrindinės kameros jautrumas šviesai dabar yra f1,5, o pikselių dydis iPhone 14 modeliuose padidėjo iki 1,9 mikrometrų. Taigi, nuotraukos pasižymė didesniu detalumu ir jose dar mažiau triukšmo. Dar vienas naujojo iPhone 14 kameros išskirtinumas – patobulinta priekinė True Depth kamera. Ji vis dar yra 12 megapikselių raiškos, bet jos diafragma yra atnaujinta ir dabar yra f1,9. Tad esant prastam apšvietimui, galėsite džiaugtis dar geresnėmis nuotraukomis. Didžiausias priekinės kameros atnaujinimas yra pridėtas automatinis fokusavimas ir kinematografinių vaizdo įrašų įrašymas 4K HDR formatu. Filmavimo mėgėjai irgi neliko užmiršti. iPhone 14 pristatytas Action Mode vaizdo stabilizavimą pakels į naują lygį. Galite filmuoti objektą net bėgdami, o procesorius vaizdą apdoros taip, jog atrodys, kad buvo filmuota su profesionaliu vaizdo stabilizatoriumi ar dronu. Taip pat atnaujintas ir daugelio pamėgtas Cinematic Mode. Dabar jis ne tik galės filmuoti 4K raišką, bet ir filmuoti pagal kino industrijos standartą – 24 kadrais per sekundę. Vargu ir egzistuoja tokia užduotis, su kuria iPhone 14 nesusitvarkytų. Įrenginiuose naudojamas patobulintas A15 Bionic chip lustas. Jis užtikrina didesnę RAM apimtį – 6 GB – ir greitesnį grafinį procesorių. Todėl su pasimėgavimu galėsite žaisti net pačius grafiškai reikliausius žaidimus. Telefonų veikimo laikas irgi susilaukė patobulinimu. Dabar papildomai neįkraudami įrenginių galėsite jais naudotis visą dieną. Pasak Apple, pilnai įkrauta iPhone 14 baterija turėtų užtikrinti iki 20 valandų vaizdo atkūrimo ir iki 80 valandų garso atkūrimo. Telefono veikimo laikas visada priklauso nuo jūsų naudojimo įpročių ir nuo jūsų pasirinktų nustatymų. Dar geriau iPhone galimybės atskleisti naudodami jį kartu su kitais Apple ekosistemos įrenginiais – Mac kompiuteriais, Apple Watch laikrodžiais, AirPods belaidėmis ausinėmis ar iPad planšetiniais kompiuteriais. Jie išsiskiria itin sklandžia tarpusavio sąveika ir puikiai papildo vienas kitą. Tai leis dar geriau išnaudoti Apple įrenginių funkcionalumą. Pavyzdžiui, Apple Music programėlėje esančios dainos vos keliais paspaudimais gali būti perkeltos į Apple Watch išmanųjį laikrodį. Todėl bėgiodami galite drąsiai palikti telefoną namuose. Varlėlti, kai reikia kainos ir patarimo.